Labas, su jumis Evgenijus. 16 dieną įvyko Kaune Balce pastate seminaras, skirtas tinkliniai rinkodarai. Susirinko 400 žmonių. Ir tokio dėkingumo, tokios energijos, klausimų, jūsų tos vidinio to noro, tos emocijos, aš tikėjausi, bet tai viršėjo mano lūkesčius. Jūsų komentarai, jūsų atsiliepimai, jūsų dėkingumas man, kai jūs manęs nepaleidot, norėjo nusifotografuoti, nupirkti knygą ir palinkėti man iš tikrųjų sėkmės, aš sakau labai jums ačiū. Bet norėdamas atsidėkoti ir prašant jūsų, aš nutiesiu pratesti tai ir ne šiaip jūs pradžioje video matėt plovyklą, aš ploviau automobilį. Tai būtent aš noriu išplauti jūsų galvą nuo tarakonų, nuo tų visų nereikalingų pasenusių žinių. Nuo to viso, kas trukdo jums pasiekti jūsų tikslus. Mes 3 valandas, beveik 4 valandas skiriam būtent mažai dalį informacijos, kuri reikalinga jums judėti į priekį. Ir todėl aš dabar siūlau jums tokį projektą. Kartu su manim dalyvauti tiesinėse mokymuose. Aš pravesiu 2 paskaitas po 2 valandas, jos vyks online'u, jūs galėsite niekur nevažiuoti, taupyti savo brangų laiką, skirti jį savo šeimos nariams, nes į Kauną atvažiavo ir iš Šiaulių, ir iš Panevėžio, ir iš Klaipėdos, iš Vilniaus, iš visos Lietuvos. Aš už tai dėkingas dar kartą jums. Bet taip galėsite patogiai padaryti, įsidėdami namie, gerdami arbatą. Bet galėsite tiesiogiai užduoti man klausimą, eteriai. Aš atsakysiu jums. Tai bus 2 valandos, kurį mes skirsime jūsų asmenybės pažinimui. Tai yra, aš duosiu jums testą, kurį mato ir žino tik tai iš mokyklos mokiniai. Aš duosiu jums jį. Antroji paskaitoj, kurį bus dar po savaitės, apie tikslis datas aš jums pranešiu. Aš taip pat duosiu jums testą, taip pat pažinimo savęs ir taip pat duosiu daug informacijos, kaipgi nueiti ten, kur jūs norite atsidurti. Todėl registruokitės, dabar vyksta iš ankstinė registracija, po šio video jūs galite paspausti nuorodą ir registruoti šį seminarą. Kaina be abejo iš ankstinės registracijos yra 39 eurai, vėliau brangs. Taigi, pasimatysime neužilgo. Iki.